Gerą vakarą BTV televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. COVID-19 darė viską. Marius Grigonis, Žofli Loverny yra Žalgirio komandos atakos smaigalyje. Prancūzas smaginsis turbūt ne kartą. Kaip sunkusis polės, o ne kaip centras. Varnas čia. O! Jėsas baudos aikštelėje. Pražys. Geras Fredriksono reidas. Ir Vokapas paleidžia. Šiauliams. Bėk ir mes, dabar žaidžia abi komandos. Milaknis spaudžia dar kartą Šiaulius. Čia Žalgirio namų darbai. Milaknis neatidavė kamuolio iki galo. Bet pataiko iš toli trečią kartą Milas. Van Vlietas. Keletą metimų Šiauliai užsikabino. Dabar pradėjo pataikyt. Iš karto pabėgo į priekį Gebenas. Po vokų pasaldainiuko išsilukštena perina į proveržovų krepšio kauniečiai. Ir laimi fiziškumu. Keičiasi ginamaisiai žalgiriečiai. Taip, mismečas ir pataiko Fredriksonas. Rizikavo šiaip jau. Liukavičius. Šį kartą pick and roll'as. Lukas 2+1 pasidaro Andersonui asmeninę. Paulime, kas sakėme ne kartą, yra. Ir štai tokie parašiutai. O po to ir pralaimėta kova dėl kamuolio. Lavernas daro, ką nori su Andersonu, kai pradžioje tai niekas. Furmanavičius iš toli. Niekaip negali atsidaryti. Va taip, trečiuoju bandymu Andersonas susikūrė. Rabitas, 4 iš eilės Žalgirio naujoko taškai. Jokubaitis daug erdvės. Milaknis 4-4. Artūro 3-taškiai. Van Vlietas dar kartą. Opa, 2 iš 2. Va taip. Liukavičius maudo Jonku ir dar vienas jo 23 Saulės miesto ekipo galės debiutuoti. Lavernas! Kelintą parašiutą Vokapas į Boskoniją. Ten aišku neįsitvirtino čia. Oi, koks gražus klaidinamas įdėsys. Rokas imitavo perdavimą. Sveikinimai LKL čempionų titulą ginančiai Kauno komandai 89-56 užuojotų Šiaulių ekipai. Su tokio kalibro komanda gal ir buvo galima pasirodyti rezultatyviau, tačiau šiandien situacija yra būtent tokia.